ketvirčio pabaigos. Dar vienas netaiklus metimas. Thompsonas ten netaikliai atakavo iš toli. Mindaugas Kuzminskas nepraleidžia jo artin krepšio, tačiau pažeidžia taisyklės. Pažeidžia taisyklės ir paprastai, kaip jie būdavo pripratę. Aišku, čia koks galingas Mindaugo Kuzminsko dėjimas iš viršaus. Vienas klaidinantis judesys, Rinaldas Seibutis rodomas mums. Klėjus Thompsonas kol kas rezultatyviausias varžovų komandoje. 8 taškus pelnė jis. Lietuvos rinktinėje 5 yra įmetęs Jonas Valančiūnas, 4 Adas Juškevičius, Mindaugas Kuzminskas į baudos aikštelę prieš Jamesą Hardeną, kuris nieko nepadarė Mindaugui Kuzminskui, 25-20. Stephenas Curry, vienas iš stabiliausių snaiperio Jungtinių Amerikos valstijų komandoje, tačiau jis, kaip ir jo komandos draugai, šaudė pro šalį rungtynėse su Slovenija ir šiandieną. Ir šiandieną nepataiko visko, ko norėtų Stephenas Curry, Mindaugas Kuzminskas ir pražanga gynyboje. Stephenui Curry. Ir Stephenas Curry prasižengia trečią kartą šios dienos. Tai irgi visai nemažas laimėjimas. Mindaugas Kuzminskas pataiko šį kartą baudos metimą, 28-21. Ir ką, Mindaugas Kuzminskas šiandien pelnė 5 taškus. Tai yra dvigubai daugiau negu jo sezono, negu čempionato vidurkis. Kšištofas Labrinovičius, vienintelis Lietuvos komandoje, kuris buvo tada 2004-aisiais Pekine, kada svajonių komanda buvo parklupdyta. Mindaugas Kuzminskas gali gauti kontraktą NBA. Susitraukė nuo jo Faridas, gaila, bet nėra. Mindaugas Kuzminskas atkovojo kamuolį, kovodė. Pro du varžovus atgal Adas Laisvas iš 3 taškų zonos ir krauna kamuolį iš viršaus. Mindaugas Kuzminskas. Dabar šitas klausimas iš dienotvarkės išimtas dėl to, kad ispanų nebėra amerikiečių kelyje. O su visais kitais jie susitvarkė ir su tuo, ką turi. Mindaugas Kuzminskas yra sunkiausiai sustabdomas žaidėjas Lietuvos. Martynas Pocius rungtyniavo pas jį Duke universitete. Irvingo dovanėlė Mindaugui Kuzminskui ir Adas Juškevičius. Galbūt ne taip efektingai, kaip Irvingas. Norint pavyti šią komandą. Mindaugas Kuzminskas, blokas Jamesui Hardinui. Tas kamuolys Kšištofui Lavrinovičiui. Mindaugas Kuzminskas, jo gražus reidas į baudos aikštelę ir 14-asis. Su nudegimu Japonija pradėjo savo karjerą, o po to buvo auksas. Antrasis šio vakaro rungtynės, Anthony Davisas labai netaikliai, Darišas Lavrinovičius blokuoja, man atrodo, ten jo metimą, Mindaugas Kuzminskas ir pražanga. Pamušė savo mestų baudos metimų rekordą šitame pasaulyje. Nerungtyniaus, panašu, kad ten to susidūrimo metu nutiko kažkas rimčiau. Rudigėjui.